aš išvažiavau į Londoną kažkada, kai man tik 18 metų galbūt suėjo, bet aš išvažiavau labai taip paprastai ūkiškai į karvių fermą, dirbau karvių melžėjų, mėšlo valytojų ir taip toliau. Bet ilgai neužsibuvau iš tikrųjų, nes tai nebuvo mano noras gyvenimo, aišku, tai daryti, bet kaip visi porą mėnesių padirbau, truputėlį užsidirbau, radau progą išvažiuoti į Kiprą, išvažiavau į Kiprą pagal specialybę, jau dirbau 5 žvaigždučių viešbutyje padavėjų, bet vėlgi 3-4 mėnesius aš gal ten užtrukau ir susipažinau savo šiandieninę, galbūt antrą šeimą, tai danus tokius. Ir jie mane tiesiog pakvietė kažkada pas save į Daniją, į Kopenhagą, aplankyti juos, pažiūrėti, kaip ten viskas vyksta ir taip toliau. Tai aš išvažiavau su bilietu atgal į Kiprą savaitei, bet po keletos dienų supratau, kad visai čia smagu, visai čia gera. Kopenhaga buvo ta vieta, kur tu gali tiesiog reikštis. Nesakau dabar, kad aš ten norėčiau gyventi, bet jeigu būtų pasirinkimas, tarkim, kažkur, jeigu išvažiuoti, tai Kopenhaga yra ta vieta, kur galima tiesiog gyventi. Tiesiog nesinervinant, nesiekiant didelių tikslų, nes ten labai daug ko nepasieksi, ten daug žmonių ir tu stoji centre ir tu supranti, kad esi niekas. Čia Vilniuje yra truputėlį kitaip. Po 2,5 metų gyvenimo Danijoje, turbūt 20 metais, aš sugrįžau į Lietuvą ir tiesiog laimėjau geriausio Lietuvos virėjo konkursą. Ir tada buvo mano tokia siena ir klausimas savęs. Jeigu aš noriu grįžti, kad aš kažkada į Lietuvą, nors aš negalvojau iki tada, kad aplamai noriu sugrįžti, nes Danijoje visai neblogai viskas vyko. Buvo toks pamąstymas. Jeigu aš noriu, aš darau dabar. Šiaip tai taip, patarčiau iš tikrųjų bent kuriam laikui išvažiuoti ir atsiriboti nuo visko, atsiriboti nuo Lietuvos truputėlį. Turiu omenyje Lietuvos kitoje šalyje. Tai kai tu gyveni kažkur kitur, geriausias dalykas yra susipažinti su šalim, tai nebendrauti su lietuviais gyvenančiais aplinkui, nes jie visi turi savo tokias lietuvių bendruomenės ir viską. Tai yra labai smagu žmonėms, kurie pasiruošia ten visą gyvenimą gyventi ir nori savo lietuvybę truputėlį palaikyti. Bet jeigu tu atvažiuoji, supras, koks gyvenimas yra to šalies, reikia atsiriboti nuo visų ir tada gyventi vietinį gyvenimą. Parvažiavau, aišku, nebuvo taip spalvota viskas. Kaip aš galvojau, kaip čia bus paprasta, tai tiesiog turėjau padirbti privačiai, turėjau išvažiuoti druskininkus, padirbti ten savo pirmo vyriausių virėjo darbų galbūt. Ir tada gavosi taip, kad sugrįžau į Vilnių, atidariau Lauro lapą. Mes buvom 2 savininkai, tai kodėl buvo, tai viskas aišku, turbūt nesusiklosti, viskas labai teisingai ir išsiskyrėm, aš tiesiog išėjau iš ten ir po keletos mėnesių atvėriau šitą vietą ir jau dabar turiu dar didesnių planų. Vilnius yra labai geras miestas, kai yra gera idėja ir tu nori ją plėtoti, nes jis pakankamai jaunas ir nėra tų tokių gerų idėjų ateinančių. Ir dabar, sakyčiau, kaip restoranų verslas, tai toks jausmas, kad vieną dieną vienas restoranas atsidaro. Tuo pačiu metu ir užsidaro, aišku, tie, kurie jau nebepavelka to, bet labai daug jaunų perspektyvių žmonių yra, daug norinčių yra, daug kas išvažiuoja sugrįžta, pakankamai nemažai, sakyčiau, tai jau labai smagu.